Šiandien yra vasario 4 diena ir pokalbis pas mus bus apie nušvitimą ir jis iš šitą jausmą išgyvenęs ir iki šiol gyvena, kaip sakoma, nušvitęs. Ir suprato, kad nėra kam nušvisti ir apie tai mums šiandien papasakos. Tai gerų klausimų. Sveiki visi, šiandien klausimų atsakymų vakaras, tema nušvitimas, bet vis dėlto nusprendžiau padaryti šiokią tokią įžangą. Tema labai labai subtili ir vat šioks toks apšilimas. Noriu, kad visi suprastumėte, ką mes šią bandysim padaryti. Mes išnekėsime apie dalyką, kurio neįmanoma apibūdinti, neįmanoma įsivaizduoti, suprasti. Jį galima tik išgyventi. Ir noriu, kad suprastumėt, ką turiu omenyje, sakydamas išgyventi. Todėl duosiu šiokį tokį pavyzdį. Įsivaizduokit, kad nei karto gyvenime nebuvo ragavę cukrų. Tiesiog primeskit. Ir štai, pavyzdžiui, ateinu aš, išragavęs cukrų visais įmanomais būdais, šokoladukai, ledai, arbatai. Ir taip toliau. Ir žinoma, aš pradedu jums pasakoti apie tą cukrų. Bandau jums aprašyti tą jo saldumą kuo aiškiau, ane? Ir štai po valandos aiškinimo tu pagaliau pareiškiai, okei, manau, kad pagaliau supratau. Tikrai, tikrai įsivaizduoju, kas yra cukrus. Ir štai mano rankose iš niekur nieko atsiranda šaukštelis cukrus. Ir aš tau įduodu, sakau, imk, paragauk. Ir tu ragauji. Ir tada tavo akis išsiplečia iš nuostabos ir tu šauki man, o dieve, koks saldus, velniai rautų. Iš tikrųjų net nepanašu į tai, ką įsivaizdavau. Tu tiesiog pakraupęs. Nieko panašau su tuo, ką įsivaizdavai. O tau juk atrodė, kad tu supranti. Juk aš taip stengiausi tavo aprašyti visą šitą reikalą, ne? Suprantat, kas įvyko? Įvyko patirtis, kurios jau niekas iš jūsų nebeatys. Ir dabar netgi jeigu suryščiau jūs, kankinčiau įvairiais būdais, bandydamas įteikti, kad cukrus yra sūrus. Kartočiau ir kartočiau, kankinčiau ir kartočiau. Cukrus yra sūrus, supratai? Tu nieku gyvu jo manim nepatikėtum. Arba galbūt sutiktum su manim, bet tik tam, kad aš atsiknyščiau ant tave. Bet viduje tu vis tiek žinotum tiesą. Tas pats vat ir su nušvitimu. Jo neišėjai suprasti įprastais būdais. Nes tas įrankis, kuris kalba mumyse, tas protas yra visiškai dualus. Ką tai reiškia dualus? Jisai viską mato taip. Aukštai, žemai, juodas, baltas, toli, arti ir taip toliau. O tas nušvitimas yra nedaloma vienybė, ane? Ir vėlgi, kokia nepavydėtina situacija. Štai mums duotas tas dualus įrankis, kuris nes funkcijos tos tokios neturi, kad tą vienybę suvokti. Bet jis bando visą laiką. Ir va taip nesigaus. Todėl mokytojai visada perspėja. Tu išgirsi tik tada, kai nebus to norinčio išgirsti tave. Tai yra, kai tu sėdėsi ir klausysi manęs būsenoje, kai tu stebi bent jau savo mintys, savo emocijas, kurias iššaukia mano šitie žodžiai. Ką aš noriu pasakyti? Aš noriu pasakyti, kad visi šitie žodžiai, kuriuos aš šiandien ištarsiu, yra tik ženklai. Prašau jūsų, nepriimkite jų už tiesą. Jie yra tik ženklai, kurie bandys nurodyti į tą neapibūdinamą būseną, okay? Nes nėra žodžio sugebančio apibūdinti tą būseną dar kartą. Nušvitimas, tikrasis aš, atmanas, brahmanas, kaip ten dar, tuštuma, ramybė. Visa tai tik proto bandymai priklijuoti etiketę šiam išgyvenimui. Bent su kažko palyginti, suprantat?
su tuštuma, šviesa, ramybė ir taip toliau. Va taip tas protas veikia. Viską bando palyginti. Kažkaip tai užvadinti. Taigi, nors to neįmanoma apibūdinti, bet vis tiek mes pašnekėsime. Nes kaip kažkas iš didžių mokytojų pasakė, man labai patiko. To neįmanoma apibūdinti, bet tiek daug yra ką apie tai pasakyti. Paradoksai kažkokie tai visur, ar ne? Ir dabar, kai išsiaiškinom, kad šiandien žodžiai pas mus bus tik kaip ženklai, labai noriu, kad jūs tai suprastumėt. Kad jūs labiau turėtumėt pajaust tai, ką aš sakau. Pamatyti, jeigu kalbėt visiškai atvirai, tai pamatyti, ką aš sakau. Ir pamatyti ne akimis, draugai. Gerai, aš norėčiau prieš pradžią pacituoti Eckharto Tolės žodžius, kuriais jis daug apie kalbą apie tai. Ir vat šitas tikrojo aš aprašymas, mano atvirtis, ta prasme, man atrodo tiesiog nuostabus. Taigi dėmesio. Skamba jisai taip. Žiūriu į jį ir nematau. Bandau prisiliesti ir neprisiliečiu. Noriu išgirsti ir negirdžiu. Tai aš. Už visų žodžių, regimybių ir pojūčių. Toks amžinai esantis. Toks nei didelis, nei mažas. Nei apšviestas, nei užtamsintas. Nei skaidrus, nei drumzlinas. Nei tyras, nei nuodėmingas. Nei gimęs, nei mirsiantis. Toks šioje akimirkoje. Čia ir dabar. Štai toks aš esu. Argi tai nenustabu? Tai vat vienas iš būdų save apibūdinti, save tikrai. Tai reiškia atmetus visą tai, kas tu nesi. Nei didelis, nei mažas. Atmeti galiausiai šitą kūną, nes tu gali stebėti jį iš vidaus. Atmeti mintis, nes gali stebėti jį. Atmeti pojūčius, šitus praslenkančius debesis tavyje. Ir kas lieka? Atmetus mintis, kas lieka po velnių? Nes tas balsas, skambantis mumyse, jūs jį visi girdite. Žinau, kad girdite. Ir jis toks artimas atrodo tai jūsų balsas, ne? Iš ryto atsikelia. O, nauja diena, man reikia kelti. Arba ten, o ne, tik ne tai, vėl reikia kelti. Daug variantų visą. Ir tas balsas jumyse, atkreipkit dėmesį, skamba be jokių pastangų. Kažkas girdi tą balsą. Kas tai toks? Įsivaizduokit, klausiu aš dabar jūsų kiekvieno asmeniškai. Kas tas, kuris girdi mintis? Kas tas, esantis dar prieš suskambant kiekvienai minčiai? Ir vat ateina atsakymas, galbūt pas kažką iš jūsų. Tai juk aš, ten arba kokie nors paaiškinimai ir taip toliau. Ir jūs supraskit, kad tai tik dar viena spontaniška mintis. Tik dar viena spontaniška mintis reaguojanti į šitą balsą. Į šitas idėjas, kurias aš kalbu, protas bando vėl paaiškinti. Jumyse kažkokią formą, kažkokį pavadinimą tam priduoti. Vėl neirautų čia gal per daug biškį gavosi. Gerai. Pabūkime minutėlę tyliai.
Prašau jūsų eikite dėmesį į vidų ir pabūkit šitą minutėlę stebėto vaidmenį. Galit surasti kokią nors emociją kūne, stebėti ir suvokti, kad esate jūs ir yra šita emocija. Yra kažkas, kas žiūri į ją. Ir tas žiūrintis ir yra atsakymas į visus klausimus. Jis jau yra pats atsakymas. Jūs esate pats atsakymas į visus. Tai išgyvenimas. Ir jūs visada esate toks. Tylus. Joks. Tas balsas, skambantis jumise, priminė. Ne jūsų. Jis tik visą gyvenimą su jumis ir atrodo, kad tai jūs. Labai jau jis pažįsta. Kaip filme Revolveris pasakė, yra tokia citata. Didžiausias priešas slepiasi ten, kur niekada neieškotų. Ir didžiausia jo gudrybė buvo priversti tave patikėti, kad tu esi jis. Jisai apsimetė tavimi. Jisai, įsivaizduokit, toks priešas, kuris pasirinko tokią gudrybę, kad pat jo neprigauta, ne, kad jūs nepamatytumėt tiesos. Tiesiog apsimesti jumis, tapti jūsų balsu, tokių artimų. Nes jis visą laiką skamba, aš noriu žinoti, arba aš nežinau, arba aš nesu nušvytęs, aš laimingas, aš nelaimingas. Kokia iliuzija visame šitame. Atrodo, kad tikrai kažkas laimingas arba nelaimingas. Vau, bet tai tik idėja kylanti spontaniškai tavyje ir tas kažkas girdi tą idėją, tik trupučiuką sąmoningumo reikia. Dažniau įeiti dėmesį į vidų. Gerai. Aš pasiruošęs jūsų klausimams. Kas aš esu ir kas yra šita planeta, kurioje gyvename? Kas aš esu? Ir kas yra šita planeta, kurioje mes gyvename. Dabar žiūrėk, mano draugė, atsakymas nebus toks, kurio tu tikiesi. Nes kaip aš ką tik ir šnekėjau, jeigu tu klausai mane. Kad protas, skambantis tavyje, visos šitos mintys, jos nori paaiškinimą, etikečių. Prašau, užvardinkit man, kas tai tokio yra. Paaiškinkit man. Aš suprantu, ką jūs pasakojat. Aš tik noriu sužinoti, koks tikslas gyventi. Aš tau noriu, kad tu pats pamatytum. Ir jeigu tu girdi tai, ką aš sakau, aišku, girdi ne ausimis. Matai tai, ką aš sakau. Matai tą, kuris tavyje bando užduoti šitus klausimus. Va tas klausimas tavo. Kas aš esu ir kas yra šita planeta? Jis atėjo pats savaime, kaip ir kiekviena mintis. Tai rūpi ne tau, netgi. Tas, kas girdi, jau yra atsakymas. Ar tu gali tai apčiuopti? Negaliu. Gerai, dabar žiūrėk. Sėdėk ramiai. Aš tau uždavinėsiu klausimus.
Pasakyk man, mano draugė, kiek tau metų? 27. Palauk. Mat, tu neišlaikėjai testą. Žiūrėk. Dar vienas papildomas nurodymas. Sėdėk ir dabar tiesiog žiūrėk, ką protas tave bandys atsakyti ir kad tai vyksta visiškai spontaniškai. Gerai. Žmona, vaikai, ar yra šeima? Nėra. Blin, nu. Žiūrėk, man iš tikrųjų nereikia, kad tu atsakytum balsų. Supratau. Ne? Man reikia, kad tu, va tas nėra atėjo, spontaniškai, be jokio pasirinkimo, suskambo. Ir va tas tie klausimai, kuriuos aš užduodu, ne? Taip. Visi, kurie klausot, skaitykit, kad aš kiekvienam iš jūsų juos užduodu. Žiūrėkit tą procesą savyje. Ta visiška proto spontaniškuma, kad atsakot ne jūs. Jūs esate tas, kas girdi tą atsakymą. Dar kartelį. Vau, kas čia šnek? Valdai. Taip. Kuo tikėsi iš gyvenimo? Nieko nesitikim. Ne, nu. Valdai, tu visą užsimauni ant mano kabliuko. Prisimink, tu čia testą laikai. Tau reikia mintis stebėt. Žiūrėk, koks susitapatini. Koks tas balsas, tai, vat, toks įžulus ir nu, tu net... Klausyk, taip paklausiu. Tu girdi mintis galvoje? Negirdžiu. Ta prasme, kai tu tyli. Aš nemastau niekas... beveik. Nebent kartais ateina kelias mintis. Ne, nu tai reiškia, ateina jos. Tu pats dabar pasakei, jos ateina. Ane? Bet retai. O dabar kas vyksta? Va dabar Vieta. Šiuo metu. Dabar Vieta, ateina nebūtų. Mintis. Dabar ateina irgi mintis. Bet juos automatiškai, kai kalbu, bet negalvoju, ką aš kalbu. Gerai. Žiūrėk. Tada aš sakysiu paprasčiau tavo klausimą, taip kaip tu tikėsi. Gerai. Bet čia jau tau liks tikėjimo reikalas. Tikėti manim ar ne. Nes esmė, kaip ir sakiau, yra pamatyti, kas užduoda klausimą. Ir pačiam tapti atsakymą. Nes tik tada tas alkis bus numalšintas, kai tas atsakymas bus išgyventas, kaip ir sakiau, kai jis bus paragautas, kaip tas cukrus. Va būtent man tas ir yra, jo. Kad aš visą laiką noriu ir žinoti. Va, jo, bet supranti, ko tu manęs prašai. Tu prašai, kad aš tau žodžiais tai apibūdinčiau, aš bandau tave vesti tą būtą. Bet vat nepasiduoti. Nežinau, gal kiti, kurie gyvenime... meditacijos paragavę ir taip toliau, gal tiems per paprasčiau suprasti, ką aš neku. Ir vat, o atsakymas į tavo klausimą, vat jeigu paprastai tariant, būtų toks. Tu esi kaip aikštelė, kaip šokio aikštelė, įsivaizduok. Tu esi aikštelė, kurioje šoka Dievas. Ką aš turiu omenyje, sakydamas Dievą? Absoliučiai viską. Mintis, kūnas šitas, emocijos, toliau, erdvė, kurioje sėdi šitas kūnas, visa materija aplink tave supanti. Visa ta Dievo šokis. Ir tas stebėtojas, kaip žiūrovas kino teatre. Čia vienas iš palyginimų, kas tu esi ir kas yra šitas. Vienas iš palyginimų,
paprastesnių. Ir tai galima išgyventi, tai galima patirti. Kitas palyginimas, kurį davė Šri Ramana Maharšis, žymus advaitistas mokytojas. Tu esi kaip ekranas, kino teatro ekranas, nežinau, monitoriaus ekranas. Įsivaizduok, tu ekranas. Ir štai tas ekranas kino teatre, jame nieko nerodoma, ne? Jis tiesiog yra, va toks, koks yra. Ir įsijungia filmas, įsivaizduok. Ir prasideda ten gaudinės, žudinės, ten, nežinau, romantika vis. Ir dar tą filmą filmuoja pirmo asmens kamera, ne, kaip žaidimuose. Įsivaizduok. Ir taip įsitrauki, atrodo, kad tai tu tas herojus, apie kurį filmas pastatytas. Buvo kaip tikgi kažkaip prieš porą metų tas filmas pastatytas, nufilmuotas vien pirmu asmeniu, ne? Ir vat filmas išsijungia, o ekranas lieka. Supratau. Dar vienas, vat, jo, atsakymas čia į tą tavo klausimą, kas tu, o kas visa šitas pasaulis. Kokie skirtumai tarp ekrano ir pasaulio? Oi, ir filmo tai yra šito. Filmas juda, jisai praeina, jisai baigės. Ekranas lieka. Su juo nieko nenutinka. Aišku. Gerai. Gerai. Klausimas iš Justo Sirijaus. Kada patyrėt nušvitimą? Papasakokit apie savo išgyvenimo momentą. Kaip pasikeičia gyvenimas po nušvitimo? Taigi, kitai žodžiai tariant, kas aš toks po velnių, kad apie tai šnekėčiau? Ir dabar bus šiokia tokia istorija iš mano gyvenimo. Man dabar 29 metai. Kai man buvo 23, čia aš daug ką praleisiu, ten nuo 14, kas vyko ir taip toliau. 23 metų man iškilo grėsmė sėsti į kalėjimą nuo 2 iki 8 metų. Ir tas vat, nutikimas, kad ant manęs pakibo šita grėsmė, davė man tokį spyrį į užpakalį. Šakė. Mane jauna jau kankino klausimai. Kas tas gyvenimas, kas ta laimė ir taip toliau, kas ta mirtis. Bet aplinka buvo tokia, kad nebuvo žmonių kompetentingų šitoj srityje. Dar buvo nelaikas man juos sutikti, kurie man atsakytų į tos klausimus. Ir gyvenusi gyvenimą. Ir štai tas spyris į užpakalį. Ženklas, kad laikas jau susijungti. Laikas atsakyti. Ir klausimai tokie, ne, egzistencija. Kas tas gyvenimas? Kodėl aš gimiau, kodėl aš mirsiu, kas yra laimė, ar įmanoma visą laiką būti laimingam? Juk šneka, girdžiu kažkur kažkas šneka. Kad įmanomos būsim. Žinoma, teko visų šitų atsakymų ieškoti dvasingume. Taip susidėliojo, kad pirmus savo atsakymus aš gavau pas vaišnavus, pas vadinamus krišnaitus, kurie dainuoja mantrą Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama, Hare Hare. Kaip dabar pamenu, kai internete perskaičiau apie tą šventiklą, galvojau, wow, šventikla Vilniuje, geras. Nes pradėjau sekti ten vieną iš krišnaitų vienuolių. Nuėjau aš pas juos į kiemą ir ten mane sutinka su šypsena. Krišnaitas mano metų, irgi kažkuriam 2, 2, 3. Apkabina mane iškart, sako, sveikas atvykęs. Aš toks trupučiuką išsigandęs, taip ir taip, vat, ieškau atsakymą ir panašiai, sako, ateik. Bus atsakymas. Ok. Ateinu toks išsigandęs, gaunu aišku kultūrinį šoką,
nes jie ten apsirengia, ne, šukuosenos tos odegytės pas juos. Ta mantra sėdi jie ant grindų. Nusiaut batus reikia, tai neįpras. Ir štai ateinu, aš ten ir atrodo, ta paskaita, kurią vedė, buvo skirta kaip tik man. Kalbėjo jisai apie materiją, apie šitą pasaulio iliuziją. Pirmą kartą aiškiau, taip, kad eina suprast. Kalbėjo apie Krišną, apie Dievą. Vau, koks aš sužavėtas buvau, nes aš man kažkokie tai atsakymai jau buvo duoti. Kaip aš pakilėtai jaučiausi. Ir jie man dar davė raktą į tą laisvę, mantrą. Kartok, sako, kartok. Paėmiau tos karoliukus, kurie yra 108 karoliukai, ir kartojau. Kartais net po 2 valandas rytais, įsivaizduokit, užsimergė. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna. Ir varai. Visiškai dėmesingai. Su atsidavimu. Ir būdavo nustabių akimirkų. Medituoja. Irgi kaip dabar atsimenu, sėdžiu pas save ant lovos. Užsimerkęs, nežinau, kelintas ratas ten eina, reikia 16 ratų, užtrunka kažkur 2 valandas. Ir štai protas visiškai susikoncentravo, nurimo. Ir vienu momentu laisva ranka užsimerkus, lyg kažkas priliečia, ne? Ir pirma mirtis Dievas. Ir taip atsimerki, žiūri tą ranką, ar laiko ją kas nors, bet nieko nežinai. Ir tada toks, wow, vėl kokie pakilėti jausmai, kokios būsenos, neįtikėti. Nuvažiuoji į tą festivalį žiemos ar vasaros, kai jie ten savaitę susirenka ir garbina Dievą, dainuoja mantras, veda paskaitas, kalba viena apie tai. Prisidainuoji ten vakare tos kirtanus, kai tam kirtanas, tai reiškia, kai ta mantra yra dainuojama. Po 6 valandų, pamenu, dainavimo išeinu, išsišiepęs. Nes ten jau 5 valandą, kai dainuoji. Užsimerki ir atrodo, matai Krišną. Su fleita šokantį prieš tą. Ir eini toks kupinas meilės, ane, apkabini savo draugą. Ir atrodo visą laiką, vat, tai yra tai. Galbūt tai yra tai. Galbūt tai yra atsakymas, va šitos nuostabios būsenos. Bet palauk, palauk. Visa tai pasirodo laikina. Visos šitos nuostabios būsenos kylančios kūne dar nėra tai. Bet tuo metu tai atrodo. Ir tu laimingas. Diena, 2 dienas, kiek tai trunka, kartais savaitę tu lieka. Viskas gerai, tu mylintis, laimingas. Bet gyvenimas nestovi vietoje. Ir štai ateina kažkokie tai sunkumai, kažkokios jau kitos būsenos. Ir tu toks sėdi, velniai rautų, nejaugi aš tai vėl praradau. Aš buvau atradęs, lyg man buvo aišku, ir aš praradau. Ir vėl tu pradedi ieškot, kaip man vėl jaustis taip. Pakilėtai. Tada budizmas sekantis buvo, ane? Nuvažiavau į kursų, vipasanos. 10 dienų Molėtos. Duodi tylos įžadus 10 dienų. Net nespėjai susipažinti su žmonėmis namuke. Viskas prie ežero vyksta stovykloje, ane? Sąlygos sukurtos taip, kad tu visiškai būtum atskirtas nuo išorinio pasaulio. Duodi tylos įžadus, kad tu neištarsi ne vieno žodžio 10 dienų. Nespėjai net susipažinti su vaikinais, kuriais tave patalpina į tą namuką. Net į akis vienas kitam negalima žiūrėti 10 dienų. Negalima bendrauti jokiais ženklais. Jokių telefonų, nieko. Visiška tyla, visiškas buvimas savyje.
ketvirtą valandą, jau per stovyklą ketvirtą ryto, skamba gongas, eina žmogus ir skamba, reiškia, skamba gongas, kviečia vis. Pusę penkių tu jau turi sėdėti salėje. Ir prasideda. Yra tau skirta vieta. Įjungiamas įrašas mokytojo iš Indijos. Verstas lietuviškai, žinoma. Ir prasideda. 11 valandų į dieną meditacija. 11 valandų į dieną. Aišku, su pertraukomis, bet susirenka apie 11 valandų. Ir štai viena akimirka sėdi ir viskas dingsta. Ir tu toks kaip visiškai nuogas meditacijos metu jautiesi prieš Dievą. Žinai? Vau, galvoji. Tai yra tai. Vėl gerai. 10 dienų praeina, tu grįžti į šitą pasaulį. Matai, kaip tavo protas užsikabina už reklamų. Kaip visas pasaulis bando pavogti tavo dėmesį. Viduje tu nesudrebinamas kaip akmuo. Vau. Kokia būsi? Tai yra tai. Turbūt tai yra. Bet ne. Žiūrėk. Vėl kažkas praleista. Vėl po kurio laiko vėl at kažkokios kančios atėjo vidinės. Kažkokios mintys, kažkoks nerimas. Kas per velniava? Po to advaita. Biblija. Ir taip toliau. Galo tam nesimato. Suprantat? Taip kaip materialūs žmonės, vienu metu aš pagaunu save taip, kaip materialistai siekia vis naujų daiktų, taip pat aš vėjosi kažkokių tai va, tokių patyrimų, kuriuos laikau už tiesą, ane? Už kažkokią laisvę ar dar kažką. Kuom aš skiriuosi nuo jo, nuo to materialisto? Yra toks netgi išsireiškimas tam pavadinti, dvasinė masturbacija. Kai tu paragauni tos būsenos kažkokios, tai nirvanos, nuostabių emocijų. Ir tu nori tai visą laiką gražinti. Ir tai trukdo tau pamatyti, kas ta tiesa, kas ta laisvė yra iš tikrųjų. Ir štai, va tai, va aš padaręs išvadą, kad kažkas čia ne taip, kažkur aš kažką praleidžiu. Kažkokia dėlionės dalis pasprūko nuo mane. Nes aš kažkokiam uždaram rate, viskas kartojasi, pavadinimai kiti. Sutinku aš tada vieną tokį žmogų, Andrėjų. Susipažinome šventyklą, pakalbėjom su juo. Jausmas toks, lyg vat, pažįstu visą gyvenimą, nors būna tai. Ir jisai jo panašiai jaučiasi, kad kažkas kažkur praleidžiama, visur, kur tu žiūrėjai, visur, kur buvai, kažkur galbūt net ten žiūrėjai. Skaitėjai tą Bhagavad Gita pas Krišnaitus, gal kažko neatsivėrė tau kažkas. Skaitėjai, bet protas praignoravo. Ir taip toliau. Ir mes kartu nusprendžiam surasti tą trūkstamą dėlionės dalį. Davai mes paimsim ir ieškosim. Skirsim, nežinau, metus, oliai. Kur mes jos ieškosim? Davai nuspręsim. Vaišnavizmas, budizmas, krikščionybė, advaita. Tebūnė tai būna advaita. Ok. Ir kaip atrodė mano diena? Apar to, kad reikalai, žinoma, darbai kažkokie ir taip toliau. Kai yra laisvas laikas ir jisai skirtas kiekvieną dieną, vyksta uolios paieškos. Nuspręsta ieškoti per advaitą. Pilna knygų parašytų. Ir štai išeinu aš kiekvieną dieną su audio knygausiais.
ir klausausi. Tu ieškai to, ko niekada nepraradai, sako. Tu jau esi pati laisvė, aš girdžiu. Tu ieškai to, ko niekada nepraradai. Velniai rautų. Jau tylik ir žmogus su meile, sako. Ir jis ten aiškina, ką turi omeny ir taip toliau. Bet kaip sudėtingai tai suvokti, kai dar žiūri į viską protų. Vat pasakytų jisai, ieškok ir atrasi. Čia aišku, va čia labai aišku. Bet jisai sako, tu ieškai to, ko niekada tave. Palauk, palauk, ašgi ieškau laimės, ramybės, pusiausvėros, nušvitimo, dėlionės dalies. Vėlgi čia tik pavadinė. O jis man sako, kad aš jau tai turiu. Pusę metų, aš kantriu. Visas knygas tas skaitau. Užrašau visus tuos, visas tas jų išvalgas, nurodymus. Susitinku su Andrėjumi. Vilniuje mes sėdim prie katedros ant soliuko ir kalbam. Cituojam vienas kitą. Bandom paaiškinti, bandom suprasti bendrom jėgom. Ir baigėsi, žinot, kuom tai, kad sėdžiu aš už plaukų susijėmęs, grinai taip susilentęs, už plaukų paėmęs ir galvoju, po velnių, man galva tai sprogs. Nes neeina suprasti. Ir štai vieną dieną, per eilinį mano pasivaikščiojimą, einu, aš klausausi knygos eilinės. Vėros tai buvo Ramešo Balsekaro knyga. Visi jie kalba apie tą patį. Žmonės, įsivaizduokit, žmonės gyvenantis skirtingais laikais, įvairiose pasaulio šalyse, nepažįstami net, jos skiria laikas, erdvė, vieta. Bet visi jie šneka apie tą patį. Ir tai irgi, vat, reiškia, žmogui racionaliai mąstančiam, irgi toks kaip velniai rautų. Jie šneka, vat, tokias mistikas visi kaip susitarę. Vieni kitų nepažįsta, jos skiria erdvė, laikas, vieta, ne? Tai galbūt aš kažkas man nedašunta. Ir va tas, ta logika, kad man kažkas nedašunta, kad va jie visi apie tai šneka, o man vis dar nedašunta. Ir laikė mane, ir vedė. Ir štai aš klausau ausinėse, einu prie stadiono, įsivaizduokit, kamba. Tu ieškai to, ko niekada nepraradai. Dieve mano, kelintą kartą aš jau tai girdžiu. Koks pyktis mane paima, tu žinot. Ištraukė aš tas ausinės iš ausų. Surenku Andrėjaus numerį, skambinu jam ir sakau, mano draugė, gana, viskas. Aišku, aš ne taip, ne tokiu tonu šnekėjau, ten vos nerėkiau, piktas visiškai. Ką jie šneka? Gal jie patys šizikai? Šiaip tai aš taip, nu, nemaniau. Aš jaučiau, kad jie turi tą tiesą, jie. Bet vat pykis mane toks paėmė, nu gana man jau pykina. Kad aš man neina suprasti. Ar jie patys supranta, ką šneka dar ką? Klausiu aš jo. Jis mane ramina, sako, palauk, ramiai, taigi viskas bus gerai ir toliau. Sakau, ne, viskas, stop, aš einu gyventi gyvenimą, kiek galim, priejau. Buvo tiesiog jau kančia net gyvytinė. Po to paaiškėjo, kad tai vadinama juodąja sielos naktim. Kai tu jau stovi ant ribos, tau vienu momentu jau atrodo aišku, bet po to neaišku ir tu vos nekraustaisi iš proto, ne? Ir štai aš sakau, viskas gana ir padedu ragelį į pykę. Ir tuo momentu, kai paspaudžiu tą mygtuką padėjimą,
viduje persijungė. Užtruko mažiau nei sekundę. Nežinau, kaip, ar yra iš vis kažkoks matavimo vienetas, kiek tai turi. Ir tai nepanašu į nieką, kaip aš ir pradėjau va šiandien. Į nieką, ką aš įsivaizdavau, kas yra tas nušvitimas. Į nieką, visiškai. Stoviu aš ten, prie savo namų netoli, gatvėje. Ir nusišypsau. Ir matau, kad nesišypsau tuo metu iš tikrųjų. Pradedu eiti namo, žengti žingsnius. Ir nežengiu ne vieno žingsnio iš tikrųjų. Net nenustebau, nes nebeliko kam stebėtis. Viskas, visi paradoksai, visos įžvalgos mokytojų, visos perskaitytos knygos. Sekundės dalys. Viskas tampa aišku, kaip ant delno. Ir tada stovi ir matai, aiškiau jie ir pasakyti negalėjo. Ir atėjo tada laikas protui, paskutinis spiridu. Pabandyt pasiglemžt mane, patikrinti. Ateina mintis. Va, aš nušvitau. Įsivaizduokit. Kokia apgaulinga mintis. Aš esu tiesa, kurioje skamba šitą mintį. Aš esu pats nušvitimas ir visą laiką, visą gyvenimą to buvau. Ir vat sakau, kaip juokinga tuo momentu, kai tai nutinka, tu matai, kad tu visą laiką ir buvai nušvitęs. Ne tai, kad tu, arba tiksliau pats nušvitimas, nes matai, kad nėra kam nušvisti. Ta mintis, kad aš nušvitęs, tik dar viena proto apgaulė. Ir jeigu jai pasiduodi, viskas, tu vėl žaidime. Tai tiesiog eiliniai ego pančiai. Bet ta mintis buvo tiesiog matoma, kaip ir viskas. Kiekviena emocija, kiekviena mintis. Žiūriu į tos žmonės, į savo motiną, atėjęs. Sako jam. Vardų vadinti. Matau, kaip man jie ateina atsakymas. Suvokimas, kad tai mano motina. Ir aš visą laiką nuo šaly. Aš nieko bendro neturiu. Tai suvokimais, kad čia mano motina, ką jinai man sako. Matau, kaip aš esu joje, persmelkiu ją. Ir kaip tos mintys, tie klausimai, ką jinai man sako. Irgi skamba pas ją visiškai. Kad iš tikrųjų jinai tikroji nešnia. Kaip ir aš dabar nešnia. Nors kitas žmogus iš šono stovėtų, mus matytų, sakytų, tai gyva šneka. Ir tik tai tiesos nematantis, žiūrintis akimis ir klausantis ausimis apsigauna. O iš tikrųjų ten, aš toviu ir negal, ir motina mano negal. Tik jinai to nemato, o man jie viskas baigėsi. Ir negaliu viską skaityti, nei knygų kažkokių tai, apie Advaitą, ar dar kažką. Negaliu paskaitų satsangų klausyti. Žiovaut norisi. Nes kai yra patyrimas, jau intelektualiai, tau intelektualus tas pasisotinimas, ar tie gražų žodžiai nieko nereiškia, tu matai tiesą. Įjungi mūdžio atstangą, ateina žmogus, užduoda klausimą. Ir tau jau nereikia girdėti atsakymą, ką mūdžis. Nes tu pats žinai, ką atsakytum. Prieina jehovista,
rodo man Bibliją, sako, žiūrėk, čia va taip va parašyta ir aiškina. Ir jisai tiesiogiai priima tos žodžius, kurie ten parašyti. O aš matau, parašyta ten apie mane ir jį. Apie mūsų tikrus. Apie karalystę, kurią mes esame. Bet jo protas tai traktuoja kaip karalystę, nu, lygina su žemiška kažkokia karalystė, žinau, kaip mes suprantam tiesiogiai tą žodį. Tai vat ir yra su visais tais šventraščiais. Paimu aš Bhagavad Gita į rankas, atverčiu, skaitau ir apstulbęs. Vau, žiūrėk, pusė knygos apie tai parašyta. Ir niekas apie tai nekalba. Aš netgi turiu, kaip tik atsivertę štai čia, pasiruošiau iš anksto. Vieną iš posmų, kurį tada atsiverčiau, čia prieš porą metų buvo, ne? Skamba jisai taip dėmesio, vat Bhagavad Gitoj taip parašyta. Dieviškos sąmonės žmogus, nors jis mato, girdi, liečia, uodžia, valgo, juda, miega ir kvepuoja. Visada vidujai supranta, kad iš tiesų nič nieko neveikia. Nes kalbėdamas, tuštindamasis ar pasisotindamas, atsimerkdamas ar užsimerkdamas, jis žino, kad tai tik materialios jūslės saveikauja su savo objektais, o pats jis yra nuošalyje. Žiūrėkit, rašo apie tai, apie ką aš jums pasakau, tik kitais žodžiais, bet apie tai aiškiai, kad dieviško sąmonės žmogus, nors liečia odžią, ne, kai tuštinasi, kai visi tie procesai vyksta, iš tikrųjų tikrasis jis yra nuošalyje, jo tas visas cirkas neapgauna, šitas herojus. Dar viena nuostabi ištrauka iš knygos Yoga Vasishtha. Tūkstantis metų, nu, daugiau ten, tūkstančiai metų šitam raštui. Knyga viena apie tai, įsivaizduokit, viena apie tai. Štai posmas. Kai neteisingas pasaulio vaizdas suyra ir širdyje tarsi tekanti saulė nušvinta savęs suvokimo šviesa, žinok, kad protas buvo sunaikintas. Jis kaip sausi sudeginti lapai, kurie iš naujo nebesužaliuos. Išsilaisvinusio žmogaus proto būsena, kai jis vis dar gyvena šiame pasaulyje, bei mato ir aukščiausią tiesą ir santykinę regimybę, vadinama satva, tyrumu, ta būsena. Neteisinga būtų tai vadinti protu, tai iš tiesų satva. Suvokia tiesą, iš tikrųjų išvengia proto ir skendė aukščiausioje ramybės bei pusiausvėros būsenoje. Jie gyvena šį gyvenimą lyg žaisdami. Vėlgi, va čia labai svarbu. Suvokia tiesą, iš tikrųjų išvengia proto ir skendė aukščiausioje ramybės bei pusiausvėros būsenoje. Dažniausiai mes taip traktuojam, jog tai turėtų būti dabar ramus žmogus, o ne nereaguojantis ir taip toliau. Bet vėlgi, čia tik akimis žiūrintis ir ausimis ir šitą klausantis. Tiesiogiai suprašytų žodžius. Tas atsiskyrimas, ta pusiausvyra, jinai viduje, tu esi ta pusiausvyra. Nesvarbu čia paviršioje, ką herojus daro. Ar jisai verkia, ar liūdi, kad kažkas mirė iš šeimos narių. Viduje jis visiškai laisvas, visada ramybė, kad ir kas viršuje būtų. Tas pats ir su jumis, mėly mano. Jie gyvena šį gyvenimą lyg žaisdami.
jie visą laiką regi vidinę šviesą, net kai atrodo, kad jie įsitraukia į įvairiausią veiklą. Čia labai svarbu. Laisvas žmogus viduje. Dar kartą, neapsigauna šitų personažų, kuris nešioja vardą. Edvinas. Bet kiti apsigauna, kiti žiūri ir mato. Laisvam žmogui, kai jisai plauna mašiną, pas jį nėra autorystės teisės. Tai yra autorystės jausmo, kad jisai čia plauna mašiną. Jis mato, kaip atėjo mintys, kad reikia paplauti mašiną, jausmas. Atmintys ten suveikia. Kūnas eina daryti visą savo. O viduje tiesiog begalybė kažko, kuri nieko nedaro. Žiūri šitą visą. O tiesos nematantis žmogus žiūri į tą plaunantį mašiną laisvą žmogų. Ir mato žmogų plaunantį mašiną, žinai. Nes jis pats dar jaučiasi kaip žmogus. Savo iliuziją. Dėl sakau, žodžiai tik ženklai. Labai svarbu, kad jūs girdėtumėte ne protu. Ir tik tada galėsit mane pamatyti. Taip, kaip aš matau jūs. Aš žinau, kaip visa tai gali skambėti, nes aš galiu girdėti ir jūsų ausimis. Manęs nėra. Aš nieko nedarau. Aš nešneku. Ir vat girdi žmogus, kai jam sako. Aš nešneku. Sako. Bet paradoksas, sėdi tas mokinys ir žiūri, palauk, bet nėra auto, jisgi taria tos žodžius, jis taria, aš nešneku. Beprotybė kažkokia. Tiesiog mokytojas kalba apie kitokį aš, apie tikrą, ne tą iliuzinį asmenį, kuris visą laikinta jumise. Jis vis kitokios nuotaikos. Tai jam gerai viskas, tai negerai. Naktį jis iš vis dingsta. Kur jisai? Jo nėra. Viskas atkrenta. Šitas kūnas, šitos mintys. Prisiminkit naktį, kai miegat. Ane? Giliausiam savo sapne, kai net, nesapnuojat, ne. Giliausiam mėgėt. Nėra net sapnų. Bet kažkas vis tiek yra. Ir tai yra ta aikštelė, kurioje, tai ten, tu visus tavo kūnų ir taip toliau. Ir atsimerks jūsų akis ryte. Ir ateis pirmą mintį. Su priešdėliu aš, man. Ir viskas. Pastai. Gerai. Kaip pacituosiu. Nam čia jau ilgai kalbasi. Prašau. Vaikas atsakymas. Šitą ir vat norėčiau. Pacitavau iš jogos Vašištvos Bhagavad Gita. Ir vat dabar galbūt kažkas iš jūsų krikščionybę labiau draugauja. Tai vat pacituosiu, ką Dievas išneka. Jo, prašykite ir bus jums duota. Ir netikrų turtų,
nežemiškų gėrybių prašykite dangiškojo tėvo, kaip nusidėjėliai prašo. O vienintelio, kad tiesius jis padarytų kelius vedančius į jo karalystę. Ir tuoj mes išsiaiškinsim, kas yra tak. Iš jo žodžių. Kad pamatytumėte jūs aukščiausiai savo žemiškojo gyvenimo metu. Nes jei nepamatysi Dievo šiame gyvenime, dar būdamas gyvas, nepamatysi ir po jo. O nušvitimas tai tokia bus, matai Dievo šokis. Visa šita visa. Ane, kaip aš ir sakau, personažą savo ir kitus personažus. Aš noriu duoti jums tikėjimą pačių buvimų Dievo karalystės, kurioje viskas yra amžiname džiaugsme ir palaimoje, kad šis tikėjimas uždegtų jumise neužgesinamą norą surasti ir įgyti ją. Tikėti tai nesunokusios morkos saldumą ragauti, o patikrinti tai medų skanauti. Todėl ne tik tikėti, bet patikrinti savimi, įgyti ir pažinti štai į ką jūs kviečiu. O tikėti tuo, ką jau pažinai, nėra reikalo. Tikėti tuo, ką jau pažinai, nėra reikalo. Vat ką aš ir kalbėjau, kai tu įsivaizduoji, kas yra, tiki ir kai tu jo paragauji. Bet jeigu tavo tikėjimas bus tik kaip ramstis neįgaliajam, tai mažai iš jo naudos. Ašgi duodu šį ramstį sergančiam ne tam, kad jis visą amžių su jo žemės šlubotų, bet kad sveiku taptų. O tai reiškia, kad pažintų šventąją dvasę ir įeitų į Dievo karalystę savo žemiškojo gyvenimo metu. Žemiškojo gyvenimo metu jau įeitų į Dievo karalystę. Ir čia va toliau. Nes dangaus karalystė visada čia. Bet jūs nežinote, kaip į ją patekti. Ir tas dangus, apie kurį kalbu, jūsų viduje. Ir jūsų išorėje. Ir Dievo karalystė šiame danguje. Štai kokia ta. Jinai visada čia. Jinai viduje ir išorėje. Ta čia. Jūs ir esate. Ir jokiame kitame. Ir Dievo karalystė šiame danguje ir jokiame kitame. Jokiame kitame, kurį mes įsivaizduojame. Ne ten viršų kažkur, ne. Kaip paprasti žmonės ant debesėlio. Už debesų. Ir toli eiti jos ieškoti nereikia. Ir nepasakys niekas. Štai ji čia. Arba štai ji ten. Nes Dievo karalystė yra jūsų viduje. Ir nesuprantate patys, kokį lobį savyje slepi. Nesuprantate patį, kokį lobį. Gerai. Jūs taip pat, sekantis klausimas, kiek laiko tai trunka nušvitimo pasiekimas? Patikslinkit. Čia... Ai, nušvitimo pasiekimas kiek trunka? Okay. Per kiek laiko tai galima pasiekti? Pas mane apgavosi 4 metai, to kai aš pradėjau sakinėti savo šitą klausimą. Bet pirminis tikslas nebuvo toks. Pirminis tikslas buvo, aš pats nesupratau, kad tai veda į mano kaip asmens pabaigą. Ane? Kad vat ieškodamas atsakymų, kas yra laisvė, kas yra Dievas, kas yra mirtis, aš tikrai nemaniau, kad jis baigsis. Vat taip. Kad aš kalbėsiu vat tokius dalykus, kurie daugeliui nesuprantami, kur daugelis nesutiks su manimi. Jie vis tiek, jiems sakysi, ne protų reikia klausyti, čia tik žodžiai, bet jie nesupras, jie vis tiek perdarys ir mes tau į veidą atgal. Taisyklių nėra, iš tikrųjų. Kaip pasiekti per kiek laiko? Yra žinomi atvejai, kaip pavyzdžiui, vienas
ponas Senukas, anglas, jo istorija tokia, kad jisai tiesiog nubūdo lovoje. Įsivaizduokit, ryte nubunda ir viskas aišku. Eikartas Tolė gulėjo irgi ir jį lankėsi suicidinės mintys jau kurį laiką. Ir vienu momentu kyla klausimas. O kas girdi tas mintis? Kas nori nusižudyti? Ir valia, viskas baigta. Kitas atvejis, kaip vienas žmogus valia tualetų ir bat nuo tualetų valytojo iki būdos vienas žinia. Kita mergina, Rusė, pasivadinasi angliškai Empty Mirror, tuščias veidrodis. Irgi pasakojo savo istoriją, dabar jinai kalba visiems. Pačiam kažkada teko. Jinai taip to geidė buvo susikoncentravusi. Vat jinai to geidė. Vat tie žmonės, kur prieš tai pasakiau, jie nelauktai to sulaukė. Vienas atsibūdo, kitas apie suicidą galvojo. Trečias tualetus valė. O jinai to siekė. Paskutinės savaitės jinai patyrė tą irgi juodąją sielos naktį, kančią. Jinai pradėjo netgi baus save. Aš per mažai medituoju, aš per mažai stengiuosi, aš kvailė. Jinai pradėjo kelti prieš save ranką. Grįžusi iš ofiso iš darbo, jinai naktimis medituodavo, sėdėdavo. Aš per mažai stengiuosi. Jinai neišsimiegodavo, eidavo į darbą. Atrodė kaip lavonas. Vėlgi, galiausiai pradėjo kelti prieš save ranką. Baustis. Ir vieną akimirką jinai, būdama ten namie ar kur, aš jau gerai neprisimenu tos istorijos, bet esmė tokia, kad jinai lyg prisimenė, kad paliko kažką mašinoj, nuėjo pasiimt, paėmė iš mašinos tos daiktus, trenkė durelėmis ir tik taip pak ir viskas. Ir viskas paaiškė. Ir stovi jinai tokia, ir jo. Tai va, taisyklių nėra. Visam savo laikas. Bet taip pat matoma, jog jeigu daugiau bendrauji su žmoniais tą turinčią, esi prie jų, tai kažkiek užkrečia. Kiekvieno istorija individuali. Kelių milijonas ir kaip iki to ateisi, nežinia. Juk pasirinkimo nėra nei pas vieną. Neturėjau aš, neturit jūs. Niekas dar per visą egzistenciją neturėjo pasirinkimo. Ir jūs nebūsite. Nes vien faktas, kad negali pasirinkti sekančios minties. Jau sako apie tai, kad nėra pasirinkti. Tas, kuris girdi mintį, nesirinkti. O mintis virsta veiksmų. Ne? Viskas nuo minties prasidė. Kai baigsi pasakoti, ar gali pasakyti, ar kai nušvinti, sapnuoji. Sapnai vyksta. Aš jau negaliu pasakyti, aš sapnuoju. Protas kūrė pasaulius ten, kaip kūrė čia dabar. Aš nieko bendros. Sapnas vyksta. Kaip ir vat šitas visas pasaulis gyvenimas. Ne, taip ir sapnas. Vyksta. Aš ir tu, Valdai, esame aikštelė, kurioje šoka Dievas įvairiausiais pavidalais. Kaip žudikas ir auka, kaip karvė ir žolė, kurią jinai valdo.
visom įmanomai. Todėl taip sapnai vyksta. Bet niekas nesapnuoja. Viskas kažkuria prasme yra sapnas. Jau nėra skirtumo, nejauti skirtumo tarp to sapno ir šito sapno. Čia irgi juntama kaip sapno, kuriame negali nieko valdyti. Nei minties, nei emocijos sekančios. Nei vienas iš jų nerealus, nei tas sapnas, apie kurį tu šneki, nei šitas. Nes jie juda, jie turi pradžią ir pabaigą. O aš matau, kad aš neturiu nei pradžios, nei pabaigos. Aš tiesiog esu joks. Vėlgi, sakydamas joks, čia tik bandymas kažkaip, ne, pavadinti. Čia kažkas rašo, nesapnuoji. Valdas rašo, aš ir taip manau. Nu, sapnai vyksta. Kažkuria prasme galima sakyti, jo nesapnuoji, sapnai vyksta. Nėra tam, nėra to, kas sapnuoja. Ne? Bet jūs, aišku, ką kita. Neimantas. Kuri dalybės, esybės dalis nušvinta? Jo, įdomus klausimas. Tu visada esi nušvitimas. Niekas iš tikrųjų nenušvinta. Ir kai nušvinti, aiškiai tai matai. Nes tas norintis nušvisti yra iliuzinis, jis netikras, jisai neturi jokios reikšmės. Jis tik kaip praeinanti mintis, praeinantis debesis. Esybės. Tu pats esi esybė. Tu pats esi nušvitimas. Ir va šitas klausimas toks gudrus. Žiūrėk, kaip jis kyla tai. Ir kaip užduodi. Užduodi jį ne tu. Ir va tas stebėtojas ir yra atsakymas į visus šitos klausimus, kuriuos tu. Kam reikalingas nušvitimas? Pasirinkimo nėra. Reikalingas jis ar nereikalingas, pasirinkimo nėra. Visi ateis ten. Sakyti, kam jisai reikalingas ar nereikalingas. Tai nieko nepakeis. Ką galima patirti nušvitus? Vėlgi, klausimas kaip žmogui, vat klausimas kaip žmogui. Aš vat visą laiką čia vis kartoju, kad aš esu nušvitimas, tu esi nušvitimas. Ką galima patirti nušvitus? Visas šitas pasaulis yra patyrimas. O jeigu tu žmogiškai paprastai klausi, tai galima patirti valgymą, skanų maistą ir taip toliau. Bet kažkas viduje jau neapsigauna. Supranti? Reikia labai aiškiai atskirti, apie kurį aš kalbam. Ką galima patirti? Išgyveni totalų nepasirinkimą, galima. Pasaulis tavyje tiesiog gyvena, gyvenimas plaukia per tave. Edvinas galbūt nušoks su parašiutu, ar sukurs verslą, ar nueis į urvą atsiskirs.
čia jau spekuliacijos ateitim, žinai. Nušvitęs galiu susirasti daugiau tikrų priešų ar draugų. Kodėl? Kai tu esi tokios būsenos, va, nežinau, panašu į tai, kad anksčiau ar vėliau susirenka aplinkui žmonės, kuriem rezonuoja visa šita tiesa. Bet taip pat yra ir pilna tokių, kurie besiklausydami širsta. Proto žmonės, visiško proto žmonės. Jie negali net prajaus, net minimaliai. Jie viską, kas sakyta, traktuoja tiesiogiai. Ir tu nematai iš tikrųjų nei priešų, nei draugų, jeigu taip iš tikrųjų. Nes prisimink, viskas yra Dievo šokis, vienis. Ir jau kažkas viduje, tavo viduje, neskiria jį priešas, draugas. Čia tik paviršių tas protas traktuoja vienus geriau, kitų blogiau. Ir taip toliau. Su vienais jam maloniau šnekėti, su kitais ne taip maloniau. Su vienais pas jį interesai yra, su kitais ne. Bet vėlgi kažkas viduje neapsigavo. Ten reikia kreipti žvilgsnį, o ne į paviršių. Ar galite papasakoti apie svarbą turėti mokytojų būrų? Šiame savęs pažinimo kelyje. Žmogus tą turintis, kaip ir minėjau, turi prisilietimo gebėjimą. Gebėjimą įvesti į tą, nuraminti tave. Nes jis mato protą savyje, mato visas iliuzijas ir mato viską. Ir dėl to jisai mato iliuzijas savo mokinyje. Ir tas guru visada bando parodyti, kad tas jo mokinys irgi yra guru. Ir bando nukreipti tą žvilgsnį į guru gyvenantį jame. Į tikrąjį aš. Nes tikrasis guru yra tikrasis aš, nušvitimas, va ta būsa. Tikrasis guru yra nematerialus. Vieni turės mokytoją ir galbūt nušvis. Kiti neturės, bet nušvis. Kiti turės ir nenušvis. Teko klausytis paskaitos Ramdzi mokytoją ir ten sėdėjo prie jo vyrukas, kuris jau 40 metų sėdi prie kojų, prie labai galingų kojų. Ir kai jisai pasakė, tai Ramdzi, trupučiau kitaip, nustebė. Vau, pat žmogus kiam metų gauna mokytą, bet nepasiduoda niekas. Ką daryti su visais, kurie nemoka klausyti širdimi? Ar galima juos žeminti ir niekinti? Kodėl? Tiesa, matantis žmogus
vėlgi mato, kad pasirinkimo nėra. Jame vyksta gyvenimas. Tas pats gyvenimas vyksta ir visose kitose. Ir ne vienas neturi pasirinkimo. Matantis tiesą žmogus mato, kad dar ne laikas. Kaip jisai sureaguos į tai, greičiausiai bandys neįsitraukti. Nes aš irgi prisipažinsiu, labai nenoriai čia atėjau. Kai išgyveni tiesą, tau nėra reikalo kažkam kažką pasakyti, įtikinėti, kad tavim tikėtų. Tu jau out of the game, kaip sako, iškrytęs iš žaidimo. Tai vadinasi, nėra tokio nušvitimo, o pasitraukia užtemimas, gal taip paprasčiau žiūrėti? Aš gal pasakyčiau, kad šitas kūno ir proto mechanizmas, kuriuo mes save laikom, tiesiog atranda šaltinį, viso ko šaltinį. Tikrai aš taip pasakyčiau. Vėlgi, kas taip mėgsta dėlioti žodžius. Valdas klausia, kaip sustabdyti mintis, kai jos atsiranda galvoje. Valdai, norintis sustabdyti mintis, yra irgi minčių kūrinys. Tai kitos mintis. Dar jausmas papildomai tas priešinimasis tom mintim, noras sustabdyti, ane? Visa tai tik teatras. Mintis ir norintis jas sustabdyti, visa tai teatras. Tu žiūri šitą teatrą. Tu nesi tas norintis sustabdyti mintį. Aš galiu susikoncentruoti, bet kartais... Negaliu, bet dažniausiai galiu. Vėlgi, esmė ne stabdyti mintis, o galbūt išmokti jas mažiau reaguoti ir suvokti, kad ir kokios baisios ar skaudžios ar asmeniškos, kad iš tikrųjų jos negali tavęs paveikti. Nes tokios mintys kaip man skauda, aš neužtikrintas ir taip toliau, aš toks ir toks, žinot, tos labai asmeniškos. Stebėkit jas tiesiog iš šono ir suvokit, kad esate jūs ir tos mintys. Ir kad tos mintys skambančios man skauda arba aš nelaimingas. Kad tai sakote ne jūs. Ir iš tikrųjų jūs esate pati laimė, kurioje skamba visi šitie teiginiai. Labai paprasta. Labai paprasta. Mintis nebus taip, kad jos dingsta. Jos teka ir toliau. Bet jau kažkas viduje neapsigauna. Netgi mintys aš mastau irgi neapgauna. Aš mastau. Netgi šita mintis stebima, kaip ir visa. Visos mintys, visos emocijos, kurias jūs išgyvenate, suvokit jų laikinumą. Jos kaip debesi. Danguje, praslen, keičiantis formą. Tai šitos mintys tokios spalvos. Tai tokios. Štai šitos emocijos. Jeigu emocijoms duot spalvą, čia tokio paletė gautųsi, jūs įsivaizduokit. Bet jos praeina, jos neužsigūna. O kas lieka?
Ir aš jums pasakysiu, kas. Ogi dangaus šidrinė, tie debesis, mintis, kūnas, irgi yra debesis. Emocijos irgi debesis. Jie praeina. O žydrinė lieka, su ja nieko nematyti. Dangaus žydrinė, tas fonas, ta aikštelė, ne, kaip sakai. Gerai, paskutiniai du klausimai. Kuo skiriasi dėmesys nušvitusio žmogaus nuo nušvitusio žmogaus dėmesio? Arba iš kurios vietos žiūrėti, kad pamatyti proto netikrumą? Nežinau, aš bandžiau žiūrėti, kas su to dėmesiu. Jis tiesiog keliauja savarankiškai. Galbūt jis labiau viduje išsklaidytas, negu pasipūs, mažiau koncentruotas. Gudrus toks klausimas. Egidijau, vėlgi, mes visą laiką, kai išnekam apie tai, einam prie to, kad svarbiausia yra pamatyti, kas užduoda klausimą. Ar tai tu užduodi klausimą? Aš vat klausiu. Ar tai tu užduodi klausimą? Ir vat gali ateit taip, tai aš, arba dar kažkas. Ir tai vėl sekančios tik tai mintis. Kas jas girti? Vat mes bandom į tai žiūrėti. Ir kai pamatysi, kas tas stebėtojas, tai šitie klausimai neteks galios, neteks prasmės, nes šitie paaiškinimai vėlgi protų. Ir jam reikia kuo protingiau. Kuo fainesniai žodžiai. Kuo aiškiau jam reikia. Ne? Bet nepavyks. Jis vėl nori skirtumo. Nušvytęs, nenušvytęs. Nušvytusio dėmesys, nenušvytusio. Nušvytusius ir nenušvytusius. Aš matau čia tik nušvytus. Tik nušvytus. Ir Dievą. Viskas labai pat. Vieni. Jokių skirtų tarp manęs ir tavęs krūjų nėra. Na ir paskutinis Neimanto klausimas. Ką tau reiškia vadinamieji tylos įžadai? Jie turi prasmę. Vėl man tą klausimą taip keista klausyt, nes aš pat esu tyla, kurioje viskas skamba. Netgi kai kalbu ar pakeliu balsą ant ko nors. Iš tikrųjų aš esu tyla viduje visą. Supranti, man tyla reiškia visai ką kita. Laisvas žmogus, jam nesvarbu, ar paviršiui žmogus tyli, tas personažas, ar jisai kalba. Nes tas tikrasis aš jau yra tyla. Kad ir tyčiausia emocijų audra čia, ginčas su kažko vyksta paviršiui, o viduje tylu, tylu. Pabaigai truputį
truputėlis praktikos galbūt. Nurimkit dabar visi. Reiškia, trumpam užmirškit viską, ką nuojat. Visų savo įsitikinimų. Ir atkreipkit dėmesį į kokius nors garsus. Galbūt tai mano balsas. Galbūt tai prausinės girdimas kompiuterio darbą. Bet kokie garsai. Suvokite. Tam, kad jie būtų, turi būti tyla. Tam, kad suskambėtų garsas, turi būti. Ir mes dažniausiai kreipiame savo dėmesį, mūsų dėmesį yra vagiam. Kai vat tie garsai vagia. Ir mažai kada mes atkreipiam dėmesį, yra ir tyla tų, kurioje skamba tie garsai. Ir jeigu mes dažniau kreipsime savo dėmesį į tą tylą, bandysim ją pagaut, netgi kai už senos remontą kažkas daro, greuna ten viską kalą. Galva atrodo skauda to išprotėsi nuo visų tų garsų. O jeigu atkreipdėmėsi į tylą, kur jie atsiranda, ir tu pamatysi, taip, yra ir tyla, toj pačioj erdvėj. Vau. Wow. Ir štai stovėdamas netgi New Yorko centre, ten, kur tam square, kur pastovi sceną, pilna žmonių dieną naktį, tada garsas. Ir ten netgi tu gali atkreipti savo dėmesį, kad yra ir ten ta. Turi būti erdvė, kurios bet yra, ne? Tie garsai. Dabar užsimerk. Nueik dėmesio į vidų. Suras bet kokį jausmą, bet kokį. Tavo dėmesys pats ten. Suvok. Tam, kad atsirastų šitas jausmas, turi būti tuštuma. Arba kitaip sakant, tyla. Nes šitas jausmas yra garsas. Skambantis tavyje. Kaip ir kiekviena mintis. Visą tai priimk kaip garsą, emociją, mintis, šitą kūno pojūtį. Viską, viską. Ir suvok, kad yra erdvė, kurioje jie skamba. Tu žiūri į šitos erdvės. Tu esi šita erdvė. Ir jeigu šita erdvė netikės visais tais paveiksliukais, emocijom, visom tom gudriom mintim, aš kenčiu, aš laiminga, jinai visada bus švariai. Jinai niekada neapsipa. Vėlgi, labai paprasta. Juk kažkas visą tai stebi. Tai buvo mintis, tai jos nėra. Tarpelis. Kai tos minties nėra, kai nėra kas, kad kažkas sakytų, kas yra kas, nieko nėra. Nėra nei laimingo, nei nenorinčio ko.
yra tik tai va tai. Kas esi tu? Tyla, tuštuma. Vadink kaip. Tai jau nesvarbu. Gerai, ačiū. Tai va, labai įdomus pasakojas buvo. Ačiū tau, Edvinai, iš šito pasakojimo. Ir manau, čia klausimų... Aišku, gal ir kylo klausimai. Bet ar jie dabar reikalingi?